Nes Višegradas plus Ukraina, nu, Baltijos šalės ten mūsų nedaug yra, bet Rumunija su savo 20 keliais milijonais gyventojų irgi iš tos kompanijos. Ir jau formuojasi kažkur tai 120 ar 130 milijonų gyventojų. Taip, jie nėra taip gerai ekonomiškai įsivystę, kaip tarkim Vokietija. Kol kas. Taip, būtent kol kas. O progresas tai yra kosminis. Mhm. Kai pagalvoju, kokį progresą padarė vidurio rytų Europą per šitos... Didžiulį. 16 metų. Didžiulį, taip. Tai aš manau, kad tai kelia šoką tam pačiam Paryžiui ir Berlynui. Galimai. Jo. Nes jie, kadangi, nu, bent jau Paryžius tikrai sugeba mąstyti toli į priekį. Aš labai norėčiau, kad šitą naujojų formuotę būtų Britanija, Lenkija, Ukraina, Rumunija, mes, bet aš labai norėčiau, kad čia būtų ir Skandinavija. Nu, tai Skandinavija, po to, kai stovėjo į NATO, iš esmės jie... Taip, kad būtų atsvara tam... slaviškam, nors ir gerajam šiuo atveju slaviškam substratui tą įtaką. Aš nenoriu, kad Vilniuje vėl būtų kaip 79 metais, kai čia buvo tik rusiškai kalbam. Bet algi, tam reikia, kad mūsų tie žmonės, kurie formuoja mūsų tame tarpe mokyklinę politiką, pradėtų krūtinti užpakalius. Bet aš skaitau, kad zedasi Klaipėdoje. Kad pas juos yra, jau sumėlot, baros 15 tūkstančių ukrainiečių moksleivių. Nu, aš galiu suklysti. Šis žiauriai daug. Ne, aš, nu, no. Gal 5000. Aš, no, aš tiesiog okay. Nenoriu dabar kūstis, pasak, ne. Kažkiek yra. Ja, prasme, okay. Bet daug yra. Okay. Ir kilo klausimas, kokią mokyklą jie meitų. Ten Agnėvų kartai užsiminėjo ten šitais dalykais, ten to paramos centrų nepasavė rašo, kad nu, lietuviškai mokytis jie dėl suprantamų priežasčių nepajėgė. Pabandė eiti į rusiškas mokyklas, jie patyrė šoką. Tai. Batan vatos. Tai visiška vata, ypač Klaipėdoje. Jo. Ir dabar supranti... Ir aš atsivažau, jau palėtai mano skaudžiąją stygą. Ir mūsų valdžiukė, iki šiol nesugeba susitvarkyti su tuo rusofašistiniu šabakštynu, kuris yra kiekvienoj rusiškoj mokykloj Lietuvoj. Taip. Iki šiol. Seniai, prasme, man rankos dribėt pradėjo. Vėl, du klausimai. Pirmiausia, kodėl švietimo ministerija, kuri negali nežinoti šitos problemos, nieko nedaro. Ne jinai kūrė ukrainietišką mokyklą, o žinai, surasti ukrainiečių mokytojų tame tarp ir tarp pabėgėlių tikrai įmanoma. Laisvai. Ir išskirti patalpas mokyklai ukrainietiškai tikrai yra įmanoma. Laisvai, taip. Tikrai taip. Arba atlikti devatizaciją rusiškų mokyklų. Devatizaciją, kurias... Aš manau, geriau būtų dalykus padaryti, bet tiesiog ukrainietišką mokyklą įkurti yra greičiau ir lengviau. Mes turim labai patogų laiką, nors ir dramatišką laiką. Aišku, mes nemokam kraujų kaip ukrainiečiai, bet mes dar ir nukentėsim dėl ekonominių pasekmių, jos bus. Bet mes turim labai dėkingą laiką devatizuoti velniop viską ir galutinai atsiverti, atsijungti. Visi šitie kanalai, kurie buvo prieinami nuo 91 metų. Taigi čia, nu, ne, algi, žiūrėk, kokia žala padaryta? Dar vienas dalykas. Jonė Kučinskaitė, žurnalo reitingai viena iš leidėjų, turbūt viena geriausių žurnalisčių, kurios rašo švietimo tematiką. Deda pas save Facebook'e čia šią savaitę tą lentelę.